Šaltuoju metų laiku pasigirsta vis daugiau kalbų apie šildymą visuomeninėme transporte. Senesniuose autobusuose ir troleibusuose kartai šildymo įranga veikia labai prastai arba iš viso neveikia. Būna ir tokių atvejų, kad net durys arba langai neužsidaro. Tačiau žiūrovas Kaune užfiksavo dar keistesnį vaizdą. Troleibuso dugną raižė liepsna. Kaip galima spėti pagal autoriaus komentarą, deginant tepaluotą skudurą, buvo bandoma atšildyti troleibusą. Žiūrovas net suabejojo, ar toks būdas saugus. Ir pridūrė, kad taip gali būti tik Lietuvoje. Dabar važiuoklė matytų šalus. Šildo, žiūrėk. Ratai nesusuka.